Na, atrodo, gerokai prikeverzojame. Norėtųsi viską dabar išvalyti. Tai, ką nupiešėme, liko išsaugoti ant scenos. Scena, panašiai kaip kiekvienas veikėjas, irgi turi savo komandas. Paišime, jinai turi labai gerą komandą išvalyti paišimus. Ir mes juos valysim tada, kai paspausime tarpo klavišą. Štai, paspaudžiu tarpo klavišą ir išsivalė paišimai. Labai gerai.